apžiūrėsim kaip starlytis laikosi po viso reiso ir padarysim dar kelis tokius lengvus dalykėlius. Tai pakeisim vairo stiprintuvo skystį, aš jį buvau kažkada keitęs ir iš esmės dėl to, kad tas mano stiprintuvas normaliai neveikia, būtent kai kokį slalomą važiuoji ten, nu esmė, kai sukioji daug, staigiai permetinį iš vienos pusės į kitą vairą. Tai gali būt, kad čia sietukas bakelyje, pavyzdžiui, užsikišęs, irgi bakelį išsimsim, prasiplausim. Aš neatsimenu, gal ir ploviau aš jį, nu žodžiu, nesvarbu, esmė, kad išsimsim, pažiūrėsim. Šiaip skystį vėl pakeisim, tada pakeisim dėžės dar skystį tepalą, nes dėl dėžės tepalo mane apšvietė vienas žiūrovas, kur buvo atvaręs ten žodžiu į trasą, kad dėl to greičių dėžės tepalo yra ten variantų tokių, kad šitai dėžiai reikalingas GL4 tepalas. O čia aš supyliau motulį, ta prasme, kaip ir metį pagal katalogą. Ir jisai yra tas tepalas, ta prasme, turi specifikacijas GL4 ir GL5. O GL4 ir 5 jie skiriasi, ta prasme, viena savybė, kuri realiai skiria tas dvi klases tepalų. Tai nelabai iš esmės gali apimti abi klases normaliai. Už tai, kad yra trinties priedas, žodžiu, GL5, kažkoks tai, kur sumažina trintį, o čia sinchronizatoriam dirbti yra, nu, jie tiesiog tai padaryti, kad su GL4 dirbtų ir gali būt, kad dėl to prasčiau jungiasi tie bėgiai, nors iš esmės tik tai su antru bėgiu pas mane problema ir čia greičiausiai, nu, praktiškai garantuota, kad čia pagrindė yra išdėlimas dėžės, bet kokiu atveju, tai su GL4 jinai geriau turi dirbti ir tiesiog mes jį ir supirsim. O tą dėžę tai greičiausiai žiemą vešimės tvarkyt, bet čia žodžiu jau kitas klausimas. Tai va, tai dėžės tepalą susipilsim tokį, koks priklauso konkrečiai. Dar pavedė mūsų pirštinė, jinai suplyšo, žodžiu reikia kitos pirštinės. Ne šiaip jeigu rimtai, tai yra užsakytas jau tas dangtelis iš Japonijos, jisai keliauja ir netgi Lietuvoje šiuo metu yra, Vilniuje kažkur ten rodo, kad yra, esmė, kad pakeliui. Tai mes jau labai greitai jį uždėsim atgal, tik tai, kad įdomus yra klausimas, kodėl aš pamečiau seną savo dangtelį. Nes vat būtent jisai suplyšo šitas, vat, nu, pirštinį dangtelį. Šitą pirštinį suplyšo tada, kai mes varim žiedę ten, tą sprintą. Ir lygiai taip pat aš seną dangtelį irgi pamečiau tada, kai mes varim Nemuno žiedę, žodžiu, ten tuos ratus. Tai esmė, kad ar čia užverda tas skystis ir jis, ta prasme, spaudimas nušauna tą kamštį, kas kaip ir turbūt logiškiausias variantas. Esmė, kad uždėsim dangtelį ir turbūt porą kokias zateškį užmėsim, kad jis nenukristų, nes jį pamesti vėl būtų biškį nefaina. Ir dar aš galiu pasakyt, kad iš vienos pusės labai džiaugiuosi, iš kitos pusės, nu, nėra čia ko labai baisiai gerai čia labai džiaugtis, bet esmė, kad bet kokiu atveju lemba, aš net galvoju, ar čia visiškai sustojo tas tepalų pratekėjimas, ar didžioji dalis. Kad didžioji dalis tai tikrai, nes jokių lašų nekabų ant karterio, iš viso jokio lašiko nėra, anksčiau čia būdavo lašai kabų ir va čia tik įvažiuoja iš karto jau balos. Na, o dabar žodžiu, kadangi mes ten antrą alsoklį įstatėm, reiškia, kad tikrai variklis nealsavo taip, kaip jam norėtųsi. Tai žodžiu, jis dabar alsuoja ir labai gerai. Greičiausiai tiesiog perpūtė tepalą per riebokšlį. Daugiau kaip ir atrodo viskas čia neblogai. Iš tikro, tai dabar pažiūrėjau, kad mano tas alsuoklis, nu čia pirmasis, antrasis, tai ten vat jisai šestas, tai tas antrasis ten netok, nu esmė tame, kad kai matom, čia yra cipaliukų, kadangi mes pučiam pusantro baro, tai jis biškį tas variklis jau alsuoja normaliai ir jam reikia oil catch canų, nu, bet kokiu atveju reikia oil catch canų. Tai jo, esmė tame, kad anksčiau dar mes nevarvindavom tepalo, o dabar jisai, kaip matau, po biškį vis tiek pasivarvena. Esmė, kad reiks įdėti oil catch can. Tai jį reiks padaryti riebų kaip reikalas, nes nu, mes vėlgi tą pačią problemą paskui turėsim alsavimu, jeigu jisai bus kažkoks tai lievas. Išmetimas tai žymiai tyliau nei prieš tai, nu, nes mes kaip ir matėm ten tas karbonkį, buvo visiškas senas pakelis. Šitas vis dar netuščias gerai. Beje, kaip matėm, tai starlyčius pasirodo biškį ugnų šaudo kartais. Man tai patinka. Nes aš galvojau, kad jisai tik paukščia ir be jokių vaizdų. Rydekso būgniukai atlieka savo funkciją. Kiek gali atlikti būgnai. Kol kas viskas ok ir guoli irgi nekliba, kas ką žinau.
ir nekliba, ir neužė, tai čia turbūt svarbiausia ir didžiausia misija buvo tam rydeksui. Nes čia diską ištekinti tai yra vienas darbelis, o guolį padaryti gerą tai yra jau visai kitas. Ką mes čia dar turim? Amortikai mano restauruoti, jau nežinau kiek čia metų aš juos daręs buvau. Atgal viskas ok, sausutėliai. Man jie labai patinka šitie amortikai. Aišku, jie tokie strytiniai konkrečiai, nes vėlgi į trasą ten lekiant kažką reiktų tikrai kietesnių. Bet aš juos paliksiu, nes ta mašina vis tiek dailiniai tokia dar bus, bent jau kol kas. Ir dailinimui tai jie puikiai tarnauja, man labai patinka šitą važiuoklį Starleto šiaip, ta prasme, pagal optimizavimą tą tokį, kur gali ir pralėkti ir šiaip normaliai važiuoti. Padangėlės tai biškį matė smurto, kaip matom, biškį jau yra tokių padraskymų. Na, vidinė pusė biškį daugiau padilus, bet čia manau, kad mes ją prieš tai labiau padirinom. Nors čia labai yra čia tos mėsos, nu vidus biškį labiau sudiręs, kadangi nuo to laiko, kai jas uždėjau, tai kai tiesiai varai ir gazų duodi, tai tada dyla vidinė pusė, nes ratas biškį išvirtimą turi. O jeigu ne, mano žiedė palakstyčiau daugiau, užtektų vienos dienos, manau, šitom padangom sudrožti. Tai pradėtų dilt išorėje, nes išvirtimas trasai yra per mažas. Dar turim šaltesnės žvakės Starletui, tai irgi sumesim. Na ir pagal tą vaizdelį, tai čia juos to žvakės nelabai kuo skiriasi, bet esmė, kas skiriasi, tai va tas baltas keraminis gaidžiukas, žodžiu, jisai yra trumpesnis negu šitose. Ir kai jisai yra trumpesnis, tai tada iš to, žodžiu, viso reikalo cibuko galiuko šilumą geriau perduoda į pačią žvakę ir pati žvakį perduoda į galvutę. Taip gaunasi, jinai dirba šalčiau. Už tai jinai vadinasi šaltesniai. Tai čia yra indeksas 7, čia yra 6, o originaliai šitam varikliui atmosferikui buvo 5. Tai 6 tai jau turbininiam, kiek atsimenu. O kadangi mes jau stipriai keliam, tai keliam iki 7. Ir taip pat dar reikia tarpelį pamažint, nes kiek atsimenu, aš čia 0,5 buvo kažkur padaręs. Tai pabandom taip pat ir padaryti, nes čia yra 11. Tiksliau sakant, 1,1. Kad jau sėmėjau žvakės, tai pamatuosim kompresiją. Nežinau, čia tai bus stebuklinga ar nestebuklinga. Bet, nu, žodžiu, suspaudimo laipsnis apie 9, tai jinai nebus kažkokia ten belė kokia. Manau, aš taip įtariu, kad apie 10, bet gali būti ir mažiau, kas čia žino. Dėvai, kad spėjom. Tai jeigu čia nespėjau nukrist, kol aš atėjau, tai visuose panašiai, gal per pusę baro skiriasi. Apie 9, 9,5. Normaliai. Žiūrėkim, kaip atrodo cipaliukas daugybinį patyręs gring-gring antro bėgio ir plus dar sėdo prie dukas. Koksai žalsvas. Na ir kai supylim tą tepalą, kuris jau skaitosi priklauso šitai dėžiai, tai iš esmės arba jokio skirtumo nepasijauti, arba vos vos geriau. Nu, bet iš esmės, sakykim, kad jokio skirtumo, nes nu, ta prasme, ant šalto būna, kad reikia ramiai labai jungtą bėgį antrą, ant karšto gali normaliai jau kaip ir jungtą bėgį, bet jeigu aukštos apsukos, tai irgi dažniausiai nesuveikia tas sinchronizatorius antro bėgio ir nieko gero. Realiai nieko čia nepagelbėjo. Ksado irgi nelabai tenka pagelbėjo, gal ir irgi nepagelbėjo, nes aš daug štai sukiais tada nebandžiau, paskui po kurio laiko pradėjau ten lygiai tas pats darytis kaip ir anksčiau. Čia beje lemputė dega, nes skysčio biškį mažokai yra stabdžių. Štai kad ta pirštinė biškį mano prakiuro, bet aš jau dangtelį turiu, tai nepergyvenam, reikia tik tai grįžti prie nus pasimt. Tiesiai iš Japonijos. Čia dar kandino važiavom, tai loginom ir dabar žiūriu, koksai dalykas yra. Tai čia vat, nu žodžiu, dugną nuspaudėm, viskas čia taip ir atkreipkim dėmesį į manifold air temperature ir apsupas. Esmėtume, kad gazo davim ir temperatūra krenta, įsirimų kolektorių, krenta ir tada pradeda kilt. Maždaug nuo 6000 nepilnai apsukų.
Tai būtent ties šita vieta, vat, mum krenta visi Newtonai, žodžiu, nu, esmė, kad krenta gale. Čia iki pat galo gan stipriai pakyla 4 laipsniais temperatūra. Tai, nu, čia vienas variantas, tai interkuleris yra per mažas, kas kaip ir nelabai logiška. Aišku, ten tie portai jo padaryti tokie įdomūs, biškiai smulkūs, tai gali jie ten biškiai knis proto, kad efektyvumas nėra jo didžiausias, tas to interkulerio. Bet kitas variantas, tai turbina labai stipriai kaitina orą, kai jinai labai persistengia ir suka vietoj žodžiu. Tai iš esmės naudingumas jos pasibaigia. Arba kitas variantas, tai kažkas tai stabdo, tai kaip pavyzdžiui mūsų tas vamzdis suplonintas vienoje vietoje, arba tas pats interkuleris, jeigu jisai labai prastai suprojektuotas ir nepralaidus yra. O oras kuo karštesnis, tuo jisai retesnis ir tuo jam reikia, nu ta prasme, tas pats kaip mažiau oro. Jam reikia mažiau kuro ir, žodžiu, iš esmės lygu mažiau galios. Pamatuosim Starleto du svarbius dalykus. Išmetimo sistemoje koksai slėgis susidaro, ar išmetimo sistema nesikimša. Ir čia tą prieš interkulerį, koks skirtumas tarp kiek ateina iki variklio ir turbina, kiek pučia slėgio. Ar nesikimša šita pusė. Aišku, čia tikrai bus daugiau, bet kiek daugiau. Ką mes galim išvesti iš tų ten pavažiavimų, sudariau čia tokią žodžiu čartą, tą žodžiu, suvedę duomenis, kiek apsukų, koks slėgis, kur yra. Tai pamatavom tepalo slėgis, išmetimo slėgis, slėgis prieš interkulerį ir slėgis įsiurbimo kolektoriui. Ir žiūrim, ką mes čia turim. Tai tepalo slėgis, kai matom, nuo 3000 kaip kyla ir pagrindė kėlimas nuo 6000 toksai būna rimtesnis, tiksliau nuo 6,5 iki 7. O čia tai taip maždaug tolygiai laikosi virš. Toliau čia turim išmetimo slėgis, tai čia labai nedaug sakyčiau, kyla iki 0,22. Truputėlį susimaišiau ten, čia yra ne 0,22 barų, o 2,2 PSI. Tai yra maždaug 0,15 barų. Tai žodžiu, išmetimo slėgis tikrai nėra didelis. Ties 7000 apsukų. Žodžiu, sau to lygiai jisai čia kyla. Toliau dabar turim palyginimą tarp slėgio prieš interkulerį ir slėgio įsiurbimo kolektoriui, koks jau ateina. Ir čia turim jau išsiskyrimą šiokį tokį. Tai čia, kaip matom, iš pradžių vienodai eina ir paskui čia jau pradeda skirtis nuo 4000. Čia taip kažkaip nuo 4 ties 4,5 penkiais toks didesnis išsiskyrimas. Nors ten gal tiesiog biškį nespėja gaidžiai žodžiu susivienodinti, nu lygiai jai, tai gal už tai čia taip atrodo. Dar paskui reikės, darysiu antrą testą, dar darysiu tikslesnį tokį ten, bet šiuo testu vis tiek matosi esmė. Ir sakykim, ties 4,5 tūkstančio mes turim skirtumą per 0,1 barų. Tai reiškia, per 0,1 barų yra slėgis mažesnis įsiurbimo kolektoriui, negu kad turbina pučia. Ir pereinant oras per interkulerį, per visas šlangynas iki kolektoriaus, nukrenta 0,1 barų. Tai nėra kaip ir baisu, bet čia tik tai 4,5 tūkstančio apsukų. Tada kylant apsukom, nu, tai čia toksai kaip ir matosi mažesnis skirtumas, bet čia sakau, gali būti, kad paklaida, nes ties šita vieta greitai kyla slėgis labai ir nu, vienas kitas gali nesusigaudyti. Esmė, kad čia susivienodina nuo 6000, 6,5 iki galo. Ir matosi vėl tas tarpas padidėja. Tai čia yra tie 6000, ką mes čia turim. Turim slėgių skirtumą per 0,15 ar 1,6 maždaug. Ir tada ties 5,5 per 0,15 irgi. Tai va, toks didžiausias kaip ir yra skirtumas. 0,15, nu, kaip ir nėra didelis skirtumas, galbūt čia problemos ir nėra. Tai aišku, būtų labai geras ženklas. Už tai, kad reiškia, kad tas interkuleris nėra kažkoks stabdis. Nu, tiksliau, interkuleris arba tas šlangas suplonėjimas, kuris išeina iš interkulerio.
Tai kai antrą testą darysim, tai dar mes tą suplonėjimą ištestuosim, nes pastatysiu, kad matuot slėgį iškart už interkulerių prieš tą suplonėjimą. Tai reiškia, kad išmatuosim grinai per interkulerį, kaip jisai stabdo visą, nu, kiek per jį būtent praeinant nukrenta slėgiu. Tai esmė, kad pagal šitą žiūrint, tai kaip ir nežinau, gal nelabai gali būti, kad nuo, kiek čia, nuo 5500 viskas pradeda žiauriai krist, gale, tu prasme, visiškai nekyla newtonai, tai išvis krenta, bet kaip ir kilovatai krenta. Tai pagal šitą slygių skirtumą, tai nemanau tikrai, kad čia problema, nes nu, turėtų daugiau užsiskirti. Bet, kamet labiausiai tikėtinas dalykas, tai kad pati turbina nesugeba užpumpuot daugiau. Iš esmės gal ne tai, kad užpumpuot, bet iš variklio išpumpuot per turbinos karštąją dalį turi praeiti visos išmetimo dujos, o ta karštoji dalis labai plonytė, labai mažytė ir labai ten, prasme, prasiskverb turi tos išmetimo dujos gan sunkiai. Ir aš bent jau tai manau, kad ten ir yra problema, nes nu, ten didžiausias stabdis gaunasi, kad išmetimo dujas vos nestumia atgal į variklį. Pats variklis turi daug jėgos išnaudot, kad išstumtas dujas. Ir kai mes įdėsim naują turbaką, tai šitas dalykas atkris ir arba išsispręs, arba neišsispręs. Aišku, ir pats variklis gali, nu, turi visi varikliai limitą, kiek jis gali patraukti oro ir išmesti ten, žodžiu, viską. Galbūt į sportų ten jokių irgi nedaryta, tik minimaliai ten pačiusti, nes aš ten. Ir šiaip, nu ką, 1-3 varikliukas ten stebuklo negali norėti. Nu, bet, žodžiu, kažką bandom, bandymus darom. Kažkas išeina ir labai įdomu, labai fainai. Smagu pasikrapštyti prie tokių dalykų, ypač kai kažkas išeina. Supratau kai ką, kad mūsų sankaba nusukinėja. Dabar vat flat shiftų junginėjau bėgius čia supranti ir kai atleidi sankabą, tai nėra to staigaus sukibimo tokio iš jūsų apsukos. Ten žodžiu, sekantį bėgį atleidžiu sakamą, va taip nusileido kaip kokio automato. Nu esmė tame, kad nėra tokio, kad iš karto sukimba, tai esmė, kad taip ilgiau pavažiavus, tai pašyla ta sankaba, keramika, jinai šylant stipriau dar pradeda kipt. Nu ir tada kaip ir sukimba jau normaliau, bet esmė, kad nu, jos prievartavimas yra čia. Tai nežinau, kiek jinai dar čia laikys, nežinau, ką jinai sudrožė, ar smagratį, ar pati sankaba, ar kas ten darosi. Šiaip simptomų daugiau jokių nėra, tiesiog jinai nu, jaučiasi, kad pradeda prasčiau kipt, negu anksčiau buvo. Čia realiai tai kaip ir galima buvo tikėtis, nes šitas yra sankabos upgrade'as atmosferiko. Tai atmosferikas tiek kilovatų, aišku, sunkiai patepintų, tai žodžiu, esmė tame, kad to turbininio variklio, kur 4E, FTE, tai yra smagratis didesnis ir nu ta sankaba šiek tiek didesnio diametro. Ne, smagratis pats nedidesnis, bet tiesiog plotas sankabos ant smagračio yra šiek tiek nu, didesnio diametro. Esmė, kad ten kitokia sankaba biškį eina didesnį. Aišku, būtų labai buvę gerai viską sudėti, bet tik tai reikia gauti smagratį. Tai už tai aš pasirinkau čia tavo atmosferikų upgrade'ą. Nu tai žodžiu, esmė, kad reiks mums tiek gauti tada tą smagratį, reiškia glanzos iš kažkur, tai nežinau kur dar. Bet kažkur tai, manau, parausim kažkaip tais gal, nežinau iš kokių vėl ten. Tuo pačiu dėžę, aišku, imsim ir reikės tą antrą bėgį sutvarkyti. Duosim dėžistam. Iš esmės laukia upgrade'ą į sankabos. Dėžę sutvarkyti, turbiną bandysim galbūt prilipdyti didesnę, kad jinai labiau, ta prasme, mėgtų tas aukštas apsukas, nu iš esmės, kad jinai ištemtų, nes būtent šita, nu yra ten tų Canol 4, kurios tempia daugiau arklių ten, nu, arklių kilovatų, žodžiu, lelele. Bet šitas būtent modelis, kur aš turiu, jisai, nu ta prasme, nelabai nori išsitempti. Laukia star lėčiau su greidai, galbūt per žiemą pasidarysim, nežinau. Aišku, žiūrėsim, kas svarbiausia dabar yra, tai man ties serviso visi reikalai. Oh.
turime Starlet naują žaisliuką. Short shifteris, professional lygio, supranti viską. Čia iš esmės yra prototipinis variantas. Šitas Cooler Works'as, žodžiu, daro serijinį tokį, nu, gamybinį realiai pardavimui reikalą, nes Starletui nelabai ką short shifterio normalaus tokio daro. Nusprendė jie į mane kreiptis, kad išbandyt, tai vat įmetim. Viskas šiaip ledas, tik tai biškį čia reiks pareguliuoti tą rankenos poziciją, nes dabar jinai šiek tiek per daug į priekį pasivirus, bet čia žodžiu, nu tiesiog dabar įmetim pasibandyti šitą variantą, pažiūrėti kaip čia dirba. Tai šiaip visa kita atrodo gerai, tik tai kad rankena į priekį per daug, bet ten pataisys tą reikalą, tada bandysim toliau kaip ten kas viskas vyksta. Ir greičiausiai, kad leis man ir pasilikti šitą žaislą. Šiaip tai tikrai taip smagiai jungiasi, tai bėgiai palyginus originalią ten tą kulisą. Aišku, čia jisai žymiai aukštesnis, bet ir patogiau paimti viską, supranti, nes, esmė, kad nors jisai aukštesnis, tai nereiškia, kad čia bus bėgių eiga ta kažkokia didesnė, nes jisai yra iš tikrųjų mažesnė. Ir į šonus viskas čia, supranti, reguliuosi tas šoninis dar pasvirimas. Čia taip pat spiruokliai yra atmetimo šonų, kad būtų per centrą visada standžiai. Nu, to prasme, visas tas bėgių jungimas toks žiauriai fainas, sklandus, konkretus, trink, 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 viskas fainai. Tik tiek, kad jisai žymiai aukštesnis yra, tai taip sakant, nuo vairo pasiekt, bėgi perjungti yra žymiai lengviau, paprasčiau, greičiau ir, nu, žodžiu. Kadangi mūsų Starletas jau bet kokiu atveju nėra standartinis paprastas modelis, tai čia tikrai nepamaišys šitas reikalas ir nieko čia negadina. Tik tai jis prideda tų charakterių. Tik tai dar aš bandysiu paskui tą konsolę įtalbinti kažkaip, tai greičiausiai ją reiks pjauti į dvi dalis, nes tiesiog čia anksčiau tai naip taip užsidėjau per viršų, čia dabar per viršų nėra vietos, tai esmė, kad, nu, žodžiu, pribūrsim čia tą konsolytę, bet kol kas tai jo, dabar patestuosim šitą reikalą, paskui versiją antrą, ir kuri jau bus turbūt finalinė, pradės Cooler Works'as pardavinėti šitus reikalus Starletam, nes yra, sako, paklausa ir Anglijoje dar kažkur, tai ten, kur Starletais biškį mėgsta pasivažinėti žmonės, o kadangi nieks negamina šitų short shifterių būtent Starletui, tai ir labai bus gera niša užpildyta. Na ir turime Starleto short shifterį, gali būt, kad jau finalinėje stadijoje, ir dadėtas buvo čia toksai prailginimas, kad tiesiog išnešti atgal ir kad, nu, tiesiog nesidaužyt krumplių į panelę. Dabar viskas ok su atstumais. Realiai viskas normaliai. Dar galima čia ir pasiaukštinti, pasižeminti, pasisukti biškį arčiau ar toliau. Tai toksai dar ir bonusas gavosi. Gal iš tikrųjų, nu, pagal visą tą poziciją, tai šiek tiek jinai galėtų būti pasvirus atgal, bet bus matyti, ir kažką tai ten gal bandys jie daryti, gal nebandys, bet kokiu atveju jau taip kaip dabar yra, tai yra tikrai neblogai. Žodžiu, kad upgrade'as tai tikrai čia gaunasi, tik tai tą dėžutę reiks man susitvarkyti, kad tas antras bėgis normaliai ten jungtųsi. Nuimsim dėžutę ir mes ją nuvešim, kad padarytų. Tai vat, nusuko sankavą mūsų Starletų. Pirmą kartą buvo taip, kad žodžiu nusuko. Nu, iš esmės ant šaltos aš čia taip dariau tokį bairį. Keturių štukos apsukų, išminėjau žodžiu sankabą, ant flat shifto gavosi tie šešiom štukom ribotuvas, atleidau staigiai, pilnas būstas buvo ir, ta prasme, skirtumas tarp dėžės veleno ir variklio veleno greičių didelis ir sankabai didelis darbas teko. Tai žodžiu, net laikė ir tiesiog laikėsi apsukos ties ribotu atleidus sankabą, tai bet po šito jau paskui pabandžiau dar kartą tai padaryt, tada kaip ir sukibo, tada dar pabandžiau lygiai taip pat dar palaikyt, palaukt, kol būstas susidarys ir atleist, tai tada sankabą, žodžiu, taip sukibinėjau, bet labai aštriai taip ir daužiai per viską, ta prasme, esmė tame, kad jinai pašilo, sukibimas padidėjo, bet taip, kad sukip konkrečiai nesugebėjau. Esmėdami, kad su sankaba konkrečiai turim problemą. Su šita jau esama gale ir esamais newtonais, kur yra dar ne tie, kur aš kaip ir siekiu. Tai, žodžiu, sankabos reikia. Nežinau, kaip čia su juo daryt, bet vis tiek reikia jį padaryt. Čia gal mes taip jau greičiau neapsimsim pabaigti jo, supirktuos visus reikalus, nes, nu, visgi viskas kainuoja, bet reiks kažkaip padaryti vis tiek. Nu, pabandysiu pademonstruoti, kaip sankaba buksuoja, kad ir kaip man skaudėtų širdį, bet, žodžiu, pasidarom kokius
Sukas apsukas, trečias bėgis, ant trečio bėgio viską darom. Tada sankaba, tada dugnas ir atleisim staigiai sankabą. Gerai, dabar launčas suveikia, nesiskaito, mums reikia ant flat shift'o, kad suveiktų. Matėt, greitis nekilo, o apsukos laikėsi tiesiog laimė. Dar kartą ir dabar jau turbūt sukips, nes pašilo. Stiek nesukilo. Dabar jau sukibo geriau, beveik visiškai gerai už tai, kad pašilo. Esmė tame, kad, per silpna šitą sankabą. Prasukom dar vieną kitą 1000 kilometriukų ir viskas čia sausėja, žodžiu, iš viso tepalas nustojo bėgti, sausuoklis tiesiog stebuklą padarė. Na ir apsižiūrim dar toliau visą kitą, tai čia pagalvėliai mūsų poliuretaniniai viskas vietoj stovi, niekas čia negalvoja plyšt, trūkt ar ten kažką, tai suvirinta irgi tas pervirintas korpusas laiko irgi normaliai atrodo. Su tuo alsokliu tai dar šiaip įdomi, tas vat antras jisai visiškai sausa šlanga iš vidaus, nieko jokio tepaliko, o pirmasis drėgnas, tai įdomiai taip yra. Tai čia vėl nežinau iš tikrųjų, gal čia tas operatoriaus kanalas netaip tobulai padarytas. Na, mūsų naujasis išmetimo pakelis irgi kol kas laiko neišdegęs, įdomu kiek čia jis laikys. Nes visgi nėra kažkokia firma iš viso, firmos nemačiau jokios. Na, bet kokia atveju kol kas dirba, tai jisai labai gerai. Bandysim papoškent biškį daugiau, kad įdomiau būtų, jeigu ten kažkas matosi per tą veiksmų kamerą.